Dviem nedėlioms praėjus, į užsakams išėjus, panidėlį vakarį prasidėjai veselį. Paklė veisti svetę suvažiavo, jaunasis te pat atvyka. Pavadins muzikons, kad pradėjai čirškinti. Petronelį meldi, kad tėva pradėtų šokėmą. Ledvas tik tą anaudų susikėbi parėjai paraslą, tu jau visi šokti pradėjai į mūčinuos par keurą naktį. Uternį karytą visi svetę valgi, tik tą jaunėją nesnapą nakešą, dėl to, kad žadėjai eti prispavėdnis. Išvažiaudam prišliūbą, jaunėja meldi tėvus į visus svetius, kada nuslaimintų. Tontė jį darė. Jaunuoji kartu su seseriai piršlieni sėda į ratus ir visų permų išvažiavo. Jaunasis užuotis un poikė arklį, juo į šalip jaunuosis vežėma. Iš paskuos važiavo visi veselninką, šaudydami ir dainiaudami. Piršlys Kazimiero Petronelį 10 liūdninkų vedens nuvejį kleboniai užsirašyti. Pos pavėdnis atei kanaunings kalenda dauti šliūbą. Par šliūbą jaunuoji raukies į taisės kruokti. Ale nanuoroms, dėl to į ašarų maža tabola. Po šliūbą visi išvažiavo numėjai lygę dalį šaudydami į dainiaudami. Parvažiavus dukterį priėmi motiną su dauna į droską, votiaus žentą su alu į butelką rielkas. Dar daudam sakė, te žintėl mona dovanas, kad tau gyvenimo rūkštema netrūkto. Jaunėja į truobą į Adamį sakė, te golbus pagarbins Jėzus Kristus. Abodų savo duovans bakšt padėjų ant stalą, vo piršlys tu jau paėmis butelką, prigožis steklą ir visų balsų sušoka. Po šventą šliūbą atsigerkiam gerą geremą. Sveiki tevelę į visi svetelę. Po tam gėri visi geruntėje pakarčiau. Te besilinksminant į arelkelį begeront, vienon pakartinu. Tučtu jau išėjęs iš kopetas veins sienis pilvuočius, užsidėjo ant savo ilgos nuosis akuliorius, praskleidė lakštus popieriaus į parskaitį dekretą. Metūsi, šiūsi, tūsi, anūsi, kumet katės šunis pjovi zuikis būgna moša, meška trūba pūti, šunis geiduoji, gaidę luoji, arklę duntimis kalena, sterna su pelėda šokinėji, žuvis lakiuoji, dreižusi, jegu živeizieji, buobas veršių skerpa, vaka par keuras, naktis nameiguoji. Tau kart vilks trenksma išgerdis, didę parsigonda, įpradėjai šokinėti. Bašokinėdams įspyri vaikioką. Tas vaikioks capt velko už uodegos ir nepaleid. Velks lieki par kembalių parakvėjį, nutrūka nuo audega, vaikioks plumpt į nukretą. Paskiau išauga į veltėdį maladį, į tarsi vagį, apgavo į pavodį gražį Petronelį. Bet ką apgavo į pavodį? Vodį tep. Pasišuovis girdi piršlius, atvyka į Erdiškių parakvėjį pasakė Kazį Pacielį esantį ponačių. Gyvenantį didelėmi mūrą dvarį, katruos tuoks ir kluots lašinių paltimis, taką sūrės išgrinsti, laiptą į teltą marmurinę, alaus ežerą, ar jelkas prūdą pelni, ar kliūbn bondas aviun ir keulių daugybį. Tuo visko pameilus Petronelį, pažadėjai eti už Kazimierą. Vomaš čia atvyki, radom gyvenimą paprastą žmogaus. Iš medį padirbta, su šiaudas kluota, longus nekurius su lentelėm už taisytus. Šia tau į penkis. Apgauti pamatį, ryžomos tuoti piršlį maladį apsūdyti. Mas užtat čia susirinki tuoti maladį, nutarėm pakarti. Čia vaikiukams besitaisant piršlį jau gruopti,
prišuoka jaunuoji ir užmeti abrūsą un kaklą, tau parodydama, kad anam kalti dovanuo. Piršlys šuoka į muzikontau nagrajijo.